Žiūriu aš į Europą ir man prieš akis traukinių stotis. Traukinys išvažiavęs, o perone ten žmonių krūva spjaudosi, kažko nepatenkinti. Kaip čia gali būti? Kaip čia išvažiavo traukinys? Mesgi pirmos klasės bilietą nusipirkę. Mes čia tokie, be mūsų niekur negalėjo išvažiuoti. Kas čia tokio? Nepatenkinti Europos lyderiai. Mes čia jums padarysim, mes čia jums parodysim. Nieks nevyksta. Patrypčia. Kažkas iš jų sako, taigi čia turėtų būti tas stoties viršininkas. Varom, duosim jam velnių, kad mums traukinį grąžintų, mes turim toliau važiuoti. O istorijos traukinys jau išvažiavo. Ir nesupranta, kad istorijos traukinys negrįžta. Nuvaro jie pas stoties viršininką, pas Trumpą. Ir sako, tu privalai, tu viršininkas, grąžink mums traukinį, mes pirmas klasės keleiviai, mes turim visko, mes jau sumokėsim, mes viską. Stoties viršininkas aiškina, suprant, kad išvažiavo traukinys. Traukinys grįžti nebegali. Tu nieko nesupranti, mes čia turtingi, mes čia galim sumokėti. Pažiūrė stoties viršininkas į juos. Geras. Kaip sako, bažnyčioj durnių irgi muša. Trumpas tikintis. Sako, jeigu tokius lochus man atsiuntė, tai Dievas mane nubaus, jeigu šiais nepasinaudosiu. Gerai, sako, galim organizuoti. 35% muitai turi sumokėti. Tai kodėl tai brangu? Tai supranta, traukinys reikia grąžinti, viskas, tiek to sumokėsim. Žiūrė, Trumpas sutiko. Tada dar turi 700 milijardų nupirkti pas man naftos. Jis sako, gerai, mes turim babkę, mes rengi sumokėsim. Trumpas jau žiūri, geras, va čia tai lochai, va čia tai gyvenime pasisekė. Tai dar turit savo gamyklas perkelti pas man ant mano žemės. Sako, gerai, mes viskas tvarkoj. Trumpai žiūrint, negali tai būti, kad seka. Sako, tada ir visus savo likusius pinigus turit pervesti mūsų kariniai pramoniai. Tai sako, okei, mes tą padarysim, tik tai grąžink mūsų traukinį. Ir sako, va, jums banko sąskaita, mokėkit ir reikit laukti į peroną, atvažiuos jūsų traukinys apašonį. Džiaugiasi, blembačka, ačiū Dieve, sako, tu man tokių lochų atsiuntė. Tie išėję ant perono, vėl trypčiai, bėgioja tenai, kur tas mūsų traukinys, kodėl taip irgi laukti, mes čia tokie, karts nuo karto užbėga pas stoties viršininką, tas dar jam paaiškina, kad dar ką nors nereikia sumokėti, jie vėl grįžta ir laukia. Ir realiai, jie nesupranta. Vakarų Europos, visos Europos, mūsų politikai, kad istorijos traukinys jau nuvažiavo. Jo sugrąžinti neįmanoma, nesvarbu, koks tu būtum galingas, turtingas ar pridurkas. Aš suprantu, kad paprastas žmogus nesuprastų ir nesuvoktų, kad traukinys išvažiavo. Neis mąsto, neįdomu. Bet jau tokio lygio žmonės turėtų suprasti. Tai suvokia, kokio lygio pas mūsų valdo žmonės. Jie nesupranta, kad, ir dabar čia kalba, žemė šią teritoriją su Ukraina, mes čia įvesim NATO kariuomenę į Ukrainą. Jie tūpai elementariai nesupranta, kad pasaulis jau kitas. Niekam nebeįdomus jau teritorijos. Jos dabar bus braižiamos, perbraižiamos dar ne vieną kartą. Nieks neleis į Ukrainą įvesti jokios NATO kariuomenės. Jeigu būtų jie galėję ją įvesti, būtų turėję ką įvesti, jie būtų jau senai įvedę. Jie to nesuvokia ir nesupranta. O ką padaryti? Stoties viršininkas jam bandė paaiškinti. Traukinio viršininkas irgi bandė paaiškinti. Jie nieko nesupranta. Dabar pagalvokit, kas mūsų visų laukia. Iš esmės, sekantis mano video bus trečias video iš ciklo apie Putino ir Trumpo susitikimą Aliaskoje. Įvykius galima analizuoti arba be pasakoti bent jau 3 plotmėm, 3 lygiais. Pirmas lygis, tai yra, kaip ir pas man buvo pirmas video, žuvytėm. Ten turi aiškinti paprastai, elementariai, tūpai, tai žodžiais, kuriuos supranta žuvytės. Ir taip, kad tas paveikslas, tas pasakojimas įsipaišytų į jų paveikslą. Kad jiems viskas patiktų, tada jiems viskas patinka. Jeigu kažką pasako kitaip, kas neįsipaišo į jų paveikslą, viskas nesąmonė, taip negali būti. Antras lygis yra protingiems žmonėms, kurie jau žiūri, dėl ko vienaip ar kitaip elgiasi žmonės. Ir rašiau antrą video, kur paaiškinau maždaug Putino ir Trumpo pokalbį. Kokie pas ką galėjo būti argumentai.
Ir kaip galėjo įti pokalbis. Ir ten kaip tik yra tai pasakom, kad NATO įvedimą Putinas nesutiks. Tai reiškia NATO ir Rusijos karas. Ar Rusija pasiruošus? Ar NATO pasiruošus? O trečias lygis bus video. Bet bus labai mažai kam, būtent 2-3 žmonės supras, tai jau bus labai daug. Ką iš tikrųjų reiškia tas renginys ir kokios tai buvo, reikia taip, laidotuvės. Arba kitaip sakant, trečias lygis tai yra metafizinis lygis. Ne visi reiškiniai įveikia gyvenime turi iš esmės tai visi. Viskas, kas vyksta gyvenime, turi vienokią ar kitokią metafizinę priežastį arba pasiekmę. Arba rezultatą. Bet čia pat pakalbėsim sekančią video. Taip pat, mėlyjeji, mūsų eiliniai, o lyderiai Vakarų Europos ir Lietuvos parodė, kad jie visai yra nebeadekvatūs. Jie nesupranta, kad jų traukinys jau išvažiavo ir kad istorinio traukinio grąžinti nebegalima. O į naują traukinį jie nelips, nes jie jo nemato. Jie mato tik tą seną pasaulį, kurio nebėra. Bet tokiu atveju, tu esi nuostabus. Jeigu bent jau iki šiol žiūrėjai šitą video, sekantis video bus dar sunkesnis, bet tikiuosi irgi pažiūrėsiu.